Apie Seinų žiburio mokyklos gyvenimą kalbame su jos direktoriumi Algirdu Vaicekausku. Esame mokyklos sporto salėje. Tai kokio dydžio yra ši salė, kokie išmatavimai? Taip, šita salė yra ilgis 32 metrai, plotis 19 metrų. Tai taip, kad čia yra keletą aikštelių. Tai visų pirma, krepšinio aikštelė pagrindas, dvi tinklinio aikštelės ir lauko teniso aikštelė. Salėje ne tik sportuojama, bet čia vyksta taip pat ir mokyklos kultūriniai renginiai. Dažnai vyksta Lietuvių namuose arba čia mokykloje, jeigu tai mokyklos renginys, grinai jau mokyklos. Tai tokios šventės kaip mokslo metų pradžia, mokslo metų pabaiga, arba kai kultūros namai būna užimta salė tenais, tai čia vyksta. Taip kad žmonių telpa tikrai pakankamai, visa mokykla. Na, taip pat ir dar mes naumuojam salę, taip kad čia vyksta taip pat ir sportinės varžybos, taip pat net vyko visai va šiais metais, čia Seinų viena komanda laimėjo tinklinio vaivadijos finalus, pusė finalų, tai reiškia čia tas moksleivių Lenkijos mastu jau vyko būtent pas mus, kadangi Seinuose nėra kitos sporto salės, čia yra mūsų sporto salė, yra pati geriausia ir turi geriausias sąlygas, tai aišku, mes turime tai taip, kad mes naumuojame. Taip pat, aišku, vyksta ir užsiėmimai ten vaikų futbolo užsiėmimai, naumuojame, reiškia, ir šiaip tėvai turi vieną dieną, kada ateina ir sportuoja. Taip kad salė tikrai yra išnaudojama. Iš viso mokyklos, galima sakyti, užklasinė veikla yra gan turtinga. Tai visų pirma dailės būrelis, muzikos, instrumentinis būrelis, šokių būrelis, dramos ir sporto būrelis. Aišku, pagrindinė ta vedančioji sporto šaka tai yra krepšinis, kadangi tai yra ir tam tikra prasme, tai yra ir lietuvių tapatybės elementas, kadangi, kaip žinome, Lietuvoje krepšinis yra labai populiarus. Tai taip, kad ir mes propaguojame krepšinį, vaikai norai žaidžia, taip kad tikrai labai smagu. Prieš metus mokykla pradėjo naudotis nauja sporto aikštele. Taigi, kam jis skirta, kas čia vyksta? Na, visų pirma, jis skirta mūsų mokiniams ir kūno kultūros pamokoms. Ir mokiniai čia sportuoja. Taip, kad ateityje aš manau, kad išnaudosime, taip pat ir čia vyks ir varžybos. Ir taip, kad aikštelė labai puikiai, sakyčiau, moderniai, labai gera danga. Ir manau, kad jinai pagerins mūsų mokyklos didaktinę bazę. Kaip ir mokykla, taip ir aikštelė yra pastatyta už Lietuvos Respublikos lėšas. Thank you.
Aikštelė yra, nu, galima pasakyti, tokia daugia funkcinė, kadangi čia yra dvi krepšinio aikštelės, rankinio aikštelė, lauko teniso ar badmintono. Tai taip, kad na, tokių kelių sporto šakų. Na, ir aišku, manau, kad prisidės tikrai prie vaikų na, mokymo ir aktyvumo ugdymo.